savų žiūrovų akivaizdoje priima lygos debiutantus Gargždus. Kol kas sezono startas nesiklosto sėkmingai nei vienai iš šių dviejų komandų. Na, trečioje pozicijoje ryškų fizinį pranašumą turi dabar Gargždų komanda, o Marius Runkauskas atsako varžovams. Braunas, Domavičiui, Prienai viską polime bando grįsti tritaškais. Savedas Staniuliui perimetro Domarkas, Samuelis Thompsonas nutraukia perdavimą, Niukirkas pasileidžia į greitą ataką, jo lengvi taškai. Priekyje Gargždai. Na, Samuelis Thompsonas vėl naudojas. Signa vėl Gargždai. Runkauskas, na čia yra logiška, kai tu turi tokius pranašumus. Urbanas, vėl keliačiai kraštą, na sutraukia gynybą tais prasiveržimais. Na, Gargždų komandos žaidėjo, čia Niukirkas iš trijų taškų. Ir Samuelis Thompsonas priima kamuolį arčiau krepšio. Runkauskas, na čia jau yra idealiai Gargždų komandos situacija. Niukirkas, 2-2 su Beniušiu ir čia pakilimo takas nėra, pagalbos niekas. Kol kas sunku įsivaizduoti Labas Gas ekipą kovojančią dėl pergalės, o gali žaisti šioje pozicijoje, tačiau na tai nėra pagrindinės jų funkcijos aikštėje. Runkausko funkcija yra čia, tai yra snaiperis ir Urbonas, jo perdavimas ir du Giedriaus Staniulio taškai. Domarkas, pražanga ir tai reiškia du baudų metimus. Domarkas. Nuo pradžių sezono Dominikas Domarkas Prienų komandų, čia Bergaudas pataiko. Runkauskas, vėl įkirtimas geras be kamuolio ir 2+1. Niukirkas žaidžia puikiai, kai surinkti per sužaistą laiką. Na, pirmąjį ketvirtį Labas Gas žaidė dar neblogai ir Manto Ruikio tritaškis verčiamas į dvitaškį, o Robertas Kelečius. Pataiko Robertas Kelečius ir artė. Finalinė sirena, jį nuaidi dabar Labas Gas patiriant skaudžią nesėkmę namuose 68-95.